противе. Место силы предков. Почему-то здесь материализовалось вот такое существо. Ага, сейчас, секунду. И теперь по-литовски мне девушка почитает. Вот место силы предков. Skaitykite. Legenda apie Vilniaus Barboros požymus gyventi bazilikos sklando šią paslaptingą būtybę. Pusiau gaidis, pusiau driežas. Driežą. Mirtinų žvilgsnių matė tik keli vilniečiai. Jų pasakojime gyvi iki šių dienų. Legenda byloja, kad bazilika pavyko įveikti vaikinui su veidrodžiu. Pamatę savo atvaizdą veidrodis, bazilika žuvo. Tačiau ar tikrai ilgus šimtmečius nekartą buvo bandyta šį padarą sunaikinti, bet jo vardas ir nuodingas alsavimu vis sugrįždavo į Vilnių. Bazilikas tapo neatskiriama Vilniaus istorijos dalimi. Net šiais laikais kartą per metus Vilniaus universiteto studentai sugražina miestui baziliko legendą. Ačiū labai, koks jūsų zodiakas ženklas? Jautis. Malonu, gerą vakarą jūs. Ačiū jums taip pat. A jūs žinot, kad čia yra protėvių vieta? Jėgos protėvių vieta. Va čia šeši akmenukai dideliai ir du maži. Aha. Ir vat spinduliai. Ir pusę metų čia žmonės tiesiog meditavo, malda buvo ir atsistato ryšius.